Lija. Labas rytas, Lija. Šlapia šiek tiek. Bet jau rytas. Na va, čia naikraunasi viskas. Dauguma dar miega. Tik ten vieni atsikėlę mačiau. Čia fainas, žiauri kempingas. Daug buvo šeimų. Aš jau ką tik nulėkiau iki centriuką, čia kokie 500 metrų. Ten irgi labai gražu pasiėmiau eklerą, šiandien labai skanus buvo. Bet palikau GoPro krautą, ką tik pasikrovė. Varpai nuo ryto jau žadina. Tai reikia atsisilankstyti palapkę, manau. Gal ne čia sumontuosiu, tenai atsisėsiu. Kol yra, tai tol gerai, nes dabar per kaimelius labiau maršrutas, didesnis miestas bus. Ne, tikrai negreitai. Tai tik tai jame įkelsiu. Ir viskas šiek tiek palyja. Bet nieko, viskas gerai. Tai va, visai čia nais. Vakar ten pilno ferverkų muzikos visokios buvo prancūzų. Žodžiu, aš neįsivaizduoju, kas dėjos kokiam Paryžiuje ar ten kitam mieste. Tai jeigu jau kaimelį čia vakar tai buvo, tai... Nu, sumontavau vlogelį, viskas beveik pasikrovė iš technikos. Pardė turėtų jau atuoj atsidaryti, čia dabar valandėlę maždaug reikia palaukti, tai bus kaip tik, užsuksim į pardę, varysim toliau. Ir viskas, ir viskas pasikrauta, tai čia žiauri gerai. Bet temsia. Bonjour. Tai va. Tai keliasi visi žmonos. Na va, ir su kate atvara. Na viskas, paliekam kempingą, liko tik įkelt vlogelį. Užsuksim šiandien vaistinę. Dar galbūt kažkada pakeliu, jeigu pamatysiu dviračių pardą, nusipirksiu juostos, pasikeisiu. Pasižiūrėjau YouTube'ai. Kaip ten tik pakeis, tai gal pavyks ir pačiai. Pasižiūrėsim. Čia va, visi stovyklauja. Nuo ryto. Apsiniaukia kažko. Galbūt vėliau saulės kyliai buškelių batus išdžiovinti. Na ir dar dabar varysiu tiesiai į paradą. Tikiuosi, ten viskas dirbs. Ir galima bus užsipirkti šiek tiek. Nes viskas baigės. Tai va. Dar mes ošausim. Bet tenai dušai, tulikai, tiltukas, šitas miestelis visai viršu, įspūdingas, kaip buvau centre. Pilis stovi, taip iš irgi išpašta visur. Čianai va lamputės degė. O ferverkus vakar ten kažkur šaudė va. Einam gražinsim šito pričindalą. Sakė, jeigu nebus jas vietoj, nedirbs. Ai, bet va, dirbo, matau. Tai palikti ant durų, bet tai gerai. 10 ryto, visos tvarkingai. Šiandien visą dieną dabar minimui, tai fainai. Turėčiau numint 100, gal na daugiau pavyks. Labai gerai. Jaučiuosi visai neblogai. O, saulytė lenda, einam gražinsim šitą. Kempingo ofisuką, šitą dalykėlį, padėkosim, o va čia kamino irgi žinkliukas yra. Thank you, merci, ciao. Nu va, grįžinau.
O jūs įsivaizduojat, aš antrą kartą tikriausiai tik tai nakvojau per visą savo kelionės kempinge. Pirmas kartas iš vis buvo Austrijoje, kai ten su žiūrkiam teko pačiam kemperį nakvot. Ir dabar, man atrodo, aš tik dabar pagalvoju, aš praktiškai visą laiką nenakvoju tenai. Italija, realiai, Šveicarija, Lietuva, nebuvo. Eik savo, net pačiai keista. Va, čia vakar buvo atvažiavus, tuščiu buvo visiškai, dabar dirba labai gerai. Vėl čia kažką šovau prancūziško pusryčiam. Pasiemo kalotų šiek tiek ir mėsos. Vėl sukirsiam ir va tenai vaistinę reikia dabar dar ten nuvaryt. Kažkiek linoja. Nu, buvau vaistiniai, pasitaikė jauno studentė, kuri kalbėjo angliškai, tai jis pasidarė ten su savo tam gytinom ir panašiai. Paaiškinau situaciją, žodžiu, pasiemau Magna B6 ir pasiemau kažkokį tokį, kur čia yra daug vitaminų ir sakė, galiu maišyti, ta prasme, per dieną būdų naudoti. Tai kaip ir viskas gerai, tai reikės šiek tiek pagerti. Ir vėjuota, lyja, šaltoka nedaras. Opa, gal pirmieji? Bonjour. Kamina? Oui. O, nice. Kamina, eina, eik savo, pirmieji. Nardo. Tai pirmieji trys, kurios sutinka. Bonjour. Mažiau miestų, daugiau kaimukų, daugiau kamino kelių reiškės. Nu, šausim dabar čia. Į dieną po buteliuką, šatukai. Nu va, čianai va, visi, kurie yra tie vitaminai. Tai jo, daug čia sudedamųjų tų dalių. Kai vandenį galima irgi. Aš čia skystis, jo. Nu ką, išbandysim. Dar Magna B6 irgi turiu. Reiks irgi šau tabletę. Ir... neturėtų daugiau būti tokių nesąmonių. Ai. Nu, per vėją šiandien. Toks vėjas, kad net kraipo vairą dviračio. Vėjalis. Užtai maniau kavos atvariau čia. Čia ir pieninas yra. Galima pagroti. Čia yra turbūt muzikos visokio dalykėlį. Labai fainas šitų miestelių kavinugas. Aišku, ne visos, kaip kur šitą, tai tikrai fainesnė. O kavytė, kelinta, 4:20. Tai va, šiek tiek pauzė. Nu, reiks judėti šitą miestelio. Toliau mint, toksai vėjas šiandien ne fainas, šiandien minti visies nepatinka. Bet ne. Kažkaip prancūzai su kava, tai ne, ne, su kava ne, ne draugauju.
paragavau šitų slyvų, visai nieko. Kažkoks dedukas išėjo ant gatvės pasižiūrėti, kažkur nuėjo, tuoj atvažiuos. Viena tai labai skani buvo. Čia jaučiu nuo šiandien vėjo, nulūžo nemažai, rankelio mačiau prikritusių šakų. Kaip mėgsta prancūzai papuošt garažas, tik tai čia dabar augaliukas. Būna dar tokiam gėlytėm. Papuošę. Šiaip kaimelėse dar vienas dalykas labai tušiai irgi būna visada. Ir kažkaip pradėjo jie prancūziukai sveikintis ir labai žiūrėt kažkaip. Tai va. Bet jau pasikeitė šiek tiek ir kaimelių grožis. Prisėdau čia prie bažnyčios palsėti, jau turiu 70 km. Tai, nu, dar 30 šiandien pasieksiu vieną miestelį. Tiksliau, prieš jį tikriausiai įsikursiu iki jokiam 5. Tai va, toks didesnis. O, tai va, tai šitos mašinos gavau slyvų. Su visų krepšio atėjo, sako, paimk, tipo. Tai va, tai, aišku, prancūziškai, tai... Tiesiog jau supratau, nes priarčiau, duojau, žiūriu, kas čia. Smagiai, suvalgysim. Vieną atidariau, tai va, čia skruzdėlių yra. Šiaip kitose nebuvo. Nu, esu jau čionai, čia Bordo, čia didesnis miestukas Seintes, tai dar apie 15 km ir bus 100, bus tikslas įgyvendintas, 90, saulytė dar šviečia, tai juos nuvažiuosiu ir pradėsiu ieškoti nakvynės vietos, tai čia tikriausiai ir bus labai panašiai ant šito miestelio, arba prieš jį, arba už. Numatysim, tai praktiškai... nuo šito iki šito irgi apie 100, tai gali būt, kad Bordą reikia pasilikti ne rytojaus vakarui, nes bus sudėtinga viską suspėti, o po rytui, ir tada turėsim nemažai laiko jį apvažinėti, kadangi jisai tikrai įspūdingas, ten turėtų būti gražu, visa kita. Norisi jį panaršyti daugiau nei kitus ir jam reikės laiko, tai jeigu aš šitoj ten vakare atsidursiu, tai bus vėl blogai su nakvynė. O dabar va šiandien tiesiog dar 15, varom, išsimiegosim, pažiūrėsim, gal prieš pat Seintes pavyks pernako, tada rytoj tenai jau viską pasidarysiu ir varysiu. Numatysim, tas vėjas tai tikriausiai nuo šios pakrantės jau pučia, aš taip manau, labai labai jaučias. Pasižiūrėsim, kaip rytoj poryt bus su juo. Stabdė labai šiaip mane. Važiuojam toliau, dar šiek tiek liko. Šiandien tiesiog va tokių skersgatvių daugiau. Jo, gatvių tokių. Kažkaip paprastesnė gal diena, paprastesnis maršrutas. Daug laukų labai buvo su saulėgražom šiandien. Tai va. Yra šuniukų, bet šiaip tiesą pasakęs, tai labai daug kačių mačiau irgi palaidų. Bet su šunim nelabai, nelabai. Bent jau kaimuose, mažiau. Nu va, čia mano takelis, ten jau tas miestas, kur tos visos šviesos palikau. Tenai tiesi dvirtakis, buvo patikrinti ten kažkaip daug medžių. Čia kažkoks ar darželis dar yra kažkur. Ten už tų medžių visų nežinau net. Bet ten nei mašino, nei nieko.
O voveriukai gal ar paukštukai kažkokia. Aišku, čia naiva taip kažkur iš šono va nusimest. Nu ir čia nai realiai laukai. Ten kažkiek gyvenviečių, bet ten nėra va krūmų. Tik tai va tenai yra tie krūmai. Ir čia nai tie krūmai, o ten toj pusėj labai atvirai jau. Nes ten eina pagrindinis kelias ir ten kažkokios statybos, ten matos darbuotojai dirba. Taip ir galvoju, visada suki galvą, kur geriau. Galvoju, va čia kažkur reiks užsikeltą baiką. Ir neturėtų matytis nuo tos pusės, manau. Naktį tai tikrai nevirtėjau. Gali būti viską. Ir va čia kažkur taip va šalta. Manau, čia ir nakvosiu. Oi, tai 100 yra, iš viso 606 dienos. Viskas gerai, kažkaip dabar gerai jaučiuosi tikrai. Pažiūrėsim dar rytoj, turėtų viskas jau gerai būti irgi rytoj, manau, po truputį pagersim šiek tiek vitaminų, manau, viskas nebeturėtų kartotis tokie dalykai. Esmė, kad jie nesikartotų. Tai va, tai... Nu jo, jaučiu čia lieka. Jau po to, jei pradėsiu važiuoti toliau, jau bus užtams ir vėl nelabai nieko matysiu, tai... Ačiū, kad žiūrit, pasubscribinkit, kas dar to nepadarėt. Susitiksim rytoj. Rytoj buvo to nespėsiu tikriausiai. Tačiau poryt susitiksim jau iš Bordo tikrai. Ir jau realiai bus po to jau kamino paris į pabaigą. Tai va.